Galiu praeiti? Kaip jūs ilgai nemiegat? Taip, tai yra, sakykit, kaip dabar vertinat rezultatus? Vertinam gerai, kaip ir planavome būti antram ture, tai antras turas garantuotas. Kaip partija taip pat atrodome gerai, ne tik Vilniuje, bet ir kitose Lietuvos vietose. Džiaugiamės, kad mūsų meras Švenčionys laimėjo Rimantas Klipčius pirmame ture ir dar trys išėję yra antrąjį turą. Taigi, sakyčiau, geras vakaras ir gera naujo politinio sezono pradžia. Ar jau tikrai užtikrintas esat, nes dėl antro turo nelabai didelis skirtumas. Buvau užtikrintas dar vakar. Bet kaip ir pergalę labiau švenčia Šimašius dabar? Na, kai pažiūrėsime, jis praranda, o aš atrandu. Jeigu žiūrėsime praeitų rinkimų rezultatus ir šitų, tai aš kylusi leidžiasi. Tai klausimas, kurioje vietoj mes susitiksime antram ture. Ir kalbant apie savivaldybių tarybą, Šimašius sako, kad su jūsų komanda kalbėtis yra kiek sunkiau nei su kitais. Tai, kaip sako, mes irgi nesiveržim. Mano nuostatos arba mano programa ir mano sąrašo programa didžia dalimi sutampa tai, kas siūlė Dainius Kreivys konservatoriai. Taip pat mes dažnai sutapdavome mūsų nuomonės ir su Virgilijaus Sinkevičiaus dabartinio ministro programiniais siūlymais, taip pat su Viktoro Uspaskicho. Jeigu žiūrėti iš programų pusės, tai aš turiu ženkliai didesnį palaikyti ratą ir aš turiu iš kur paimti balsus, lyginant su kitais. O iš Uspaskicho paimsit? Aš kalbu apie ne tokį, kaip sakyt, paėmimą, nes rinkėjai sprendžia ir rinkėjai vertina, tačiau jeigu žiūrėt apie programas ir apie tai, ką mes kalbėjome debato metu, tai tiek Dainius Kreivys, tiek Virgilijus Sinkevičius, tiek Viktoras Uspaskichas, mūsų požiūris į miesto sprendimų problemas yra labai panašus. Ir jis labai skiriasi nuo to, ką kalba Remigijus Šimašius, kurio pagrindinė tema yra duobių lopimas ir prausimasis ir girtis visam miestui, kad aš kiekvieną rytą valausi dantis. Nu, dabar tik tai planai tokie, kad išeiti į antrą turą, o tuomet, ko tikėtumėtės? Laimėti ir pulti į darbus. Europinės lėšos, didžiulė grėsmė, kad apie 150 milijonų Vilnius praras, iššūkis. Didžiulė grėsmė, kad Vilniaus miestas vasarą šiukšlės gyventojai nešios patys į savivaldybę. Darželių problema, tai yra tiek daug, ką reikės daryti, tai grįšiu liktai, sakyčiau, atgal į 2015 metus, nes per šiuos ketverius metus, jeigu taip žiūrėtų objektyviai, o ne tai, ką rašo spaudos pranešimai savivaldybės, na, gyvenimas nelabai pajudėjo į priekį. Tai norėtųsi vis dėlto grįžti su nauja energija ir pajudinti miestą, taip kaip ir priklauso sostinė, judėti į priekį. Ir nesigirti tai, kad kiekvieną rytą valaisi dantis ir pasakyti, kad va, čia kažką aš padariau. O žiūrėkit, jūs dar vis tiek keisit savo kažkaip komunikacinę tą visą liniją, kad jūs pritrauktumėte rinkėjus? Šią savaitę keliuosiu gyventi naują Vilnią, gyvensiu Pašilaičiuose, gyvensiu kur dar? Fabijoniškėse. Fabijoniškėse ir dar kur? Ir Naujamestė. Tai yra, būsiu kaimynas keturiose dar seniūnijose. Taip pat be abejonės kalbame apie tam tikrus programinius susitarimus su bendruomenėmis ir pristatysime, nes ateinu į šios rinkimus ne šiaip su savo ir savo komandos idėjomis ir programa, bet ateinu su konkrečiais įsipareigojimais, kuriuose esu padėjęs savo parašą, kaip savo komandos įsipareigojimą bendruomenėms. Ką mes tikrai padarysime per ateinančius ketverius metus ir kasmet mes jiems už tai atsiskaitysime, padarėm ar nepadarėm. Esame pasirašę šiandien daug susitarimų su skirtingomis bendruomenėmis praktiškai visame Vilniuje. Ar bandysite kalbėti su kitais kandidatais, kad jie paragintų taip savo rinkėjus, kad jie palaikytų jūs? Šiandien aš padėkojau už korektišką, įdomią rinkimų kampaniją ir Viktorui Uspaskichui, ir Virginijui Sinkevičiui, ir Dainiui Kreiviui. Dar Dainiui Paluckiui norėčiau padėkoti, dar kai kuriems kandidatams ir aišku, vėlgi, ne todėl, kad
aš gražesnis ar geresnis, todėl kad mūsų požiūris į Vilniaus miesto problemas ir sprendimo būdai sutampa. Taigi logiška, mes galėtume kalbėtis apie bendradarbiavimą antrame ture ir aišku, darbą man tapus miesto meru, miesto taryboje.